Na, iš vienos pusės pasiekėm tikslus, kažkiek pataupėm lyderius, davėm daugiau minučių jaunimui ir laimėjom pergalę. Pačios rungtynės, na, kažkiek norėjosi jau lengviau išsiaiškinti jų nugalėtoją, ypatingai kai buvom susikrovę nedidelę persvarą. Bet be abejo džiugina ir rezultatyvių perdavimų skaičius 27 ir taip kaip jaunimas įsijungė, ypatingai po ilgos pertraukos Danielis Lavrinovičius, taip kad yra ir smagių faktų. Šiaip jautėsi komandoje toks emocinis pakilimas po tos nutrauktos nesėkmių serijos Eurolygoje? Be abejo, kažkiek nukrenta akmuo nuo krūtinės, iš kitos pusės, kai yra per savaitę trečios išėlės rungtynės, na, sunku visą eilinį kartą įrodyti, kad labai svarbu, kad nusiteiki maksimaliai ir panašiai. Bet be abejo, to pergalė šiek tiek atriš rankas. Danielius Lavrinovičius 5 tritaškius sumetė, toks vienintelis centras komandoje pataikantis iš toli. Kiek jo progresas tenkina ir galbūt matytumėt jam kažkiek minučių ir Eurolygoje? Na, mes tikim, Danieliu nebereiklaus yra mūsų komandai. Na, o šiandien išsimėti 10 tritaškių ir 1 dvitaškių, turbūt dar nėra geroj formoj, dar neturi tiek daug sveikatos eiti po krepšiu, bet žiūrint į priekį, jis yra dar vienas aukštaugis, kuris gali išplėsti aikštelę ir gali žaisti per kelias pozicijas, toks kovoja visada, taip kad mes tikim jo. Ar sunku nusteikti va tokiom rungtynėm prieš lygos outsiderius, ar reikia papildomai su žaidėjais kalbėti, motivuoti kažkaip juos? Aš šiaip jau turėjom sezono pradžioje tokių problemų. LKL rungtynėms, na, šiandien nemanau, kad buvo vienas iš jų, buvo tik tai kelios atkarpos, kur atsipalaidavom, bet be abejo, ypatingai, kaip jau minėjau, kai vyksta trečias rungtynės per savaitę, tai nėra lengva. Danusevičius užaidė vienas geriausių karjeros rungtynių, turbūt Meneko ir kitų gynyba nebuvo gera prieš jį. Na, įmant Danusevičių, tai... Danusevičių, taip. O kaip sakiau? Danusevičių, kitas mažiukas. Danusevičių žinau, jo tėtį dar žinau, taip kad geras žaidėjas, linkiu aplenk tėtį. Ir šiandien turėjau geras rungtynės ir na, mes nėjom dvigubinti, nėjom kažkokio, palikom viens prieš vieną ir jis savo šansus susinaudojo. Gal kokių naujienų dėl būsimo naujoko yra? Ta situacija ta pati, mes esam paieškose, bet kažko pranešti negalim. Okay, first of all, we started pretty okay. I mean, the goal was to slow down their offense. With the zone press, we did it. So we contained their speed. But overall, longer in the second part of the game, we again made some turnovers. They scored easy baskets. It was very hard to come back from that point. But guys played with good energy. So right there was a little bit difficult than usually because they switched like for the guys was a little bit bigger bodies. I mean more athletic people. So it wasn't so easy to get to the rim. More physical game, of course. And I think that part in last 5 minutes played the main role actually. That they just find the spread and. Visų pirma, rungtynės pradėjome neblogai. Mūsų tikslas buvo pristabdyti Žalgirio puolimą. Su zoninė gynyba tą pavyko padaryti, sumažinimą jų greitį. Tačiau antroje pusėje pradėjome šiek tiek klysti. Žalgiris pelnė lengvus taškus ir būtent tas momentas nulėmė rungtynių baigti. Tačiau komanda žaidė su gera energija, nors ir buvo sunku, ypač prie Žalgirio besikeičiančią gynybą, kai žaidėjai atsidurdo prieš fiziškesnius tvirtus kūnus. Žalgiris made run in the second quarter 24. What happened then? Second quarter? Yeah. I think first of all there was again a couple bad decisions and turnovers. Okay. Second they started with a very good pace on when Likavičius stepped in. He started to attack very aggressive to the rim. We didn't make a proper, you know, let's say weak side help at this moment, and actually we didn't shoot the ball
just didn't shoot the ball. And it was, you know, a couple good moments for Eimantas, for Daniel, to attack the closeout. We were too passive in this zone. Yeah? And then ball stops with LJ on the top. There was, you know, difficult to him. Okay, he played some 30 plus minutes, but it was looks like he handles the ball all the possession. Yes, and at the end of the day, it was, you know, not so good quality, of course. Klausimas buvo dėl atkarpos 24 antrajame kelne. Tai treneris atsakė, kad tiesiog tuo metu galbūt komanda priėmė kelius blogus sprendimus, šiek tiek klydo ir polime tiesiog nemetė gerų metimų, kai galėjo mesti kai kurie žaidėjai sudvėjodavo, todėl tai ir lėmė tą atkarpą. Nojus Mineikis and Kevin Anderson made their debut tonight. How would you rate them? I think they made just a couple of practices with us, especially Kevin. He just arrived, just you know, a few days ago, just adaptation. I think they can help us for sure, but everyone still needs time to adapt, to find their place, to find their role. Especially for Kevin, it's difficult because he's like a ball handler, so it's something new for him. But hopefully they will be ready for the next game. Klausimas buvo apie komandos debiutantus. Tai jie turėjo tik kelias treniruotės, tai žinoma, kad reikia laiko, kad priprastų, bet jie tikrai mums padės ateityje, reikia, kad išmoktų savo rolę ir tiesiog reikia laiko. Jonathan Davis's contract wasn't extended. What's the reason behind that? I think he didn't show that he can be a team leader. I mean, from the ball handling standpoint and body language, character, energy, everything. I think so. His value affecting the game wasn't that much like we expected, because from beginning he came with good emotions. And he produced pretty well, but then he just started to lose focus, and looks like he didn't want it to be with us until the end of the season with like 100% effort. So this is what we saw in practice, his attitude. And klausimas buvo apie Davisą, kuris paliko komandą. Tai jisai parodė, kad negali būti lyderiu. Tai matėsi ir iš kamuolio valdymo, iš kūno kalbos, jo neto ištikėjimės iš jo jam atvykstant, nors ir atvyko jisai su gerom emocijom, buvo ir gerų rungtynių, tačiau bėgant laikui šiek tiek prarado koncentraciją ir požiūrį. Are you still looking for someone in the market? We will see, because Kevin Anderson have a tryout contract, so we're gonna see how he adapts, how he fits for us, and then we will make a next step from that point. Ar ieškosite dar papildomą, tai žiūrėsime. Kevinas Andersonas turi trumpalaikį kontraktą, tai bus matyti.